yra labai maži žmonės. Toli, gėdančio paukščio širdį, tie žmonės gyvena kaip mes. Jie plaukia per mažus vandenynus, žiūri į atspindį gęstančios saulės giliai vandenyje. Kartais jie verkia, bet verksmas toksai negarsus, kad mes net negirdim. O kartais jie skrenda iš paukščio mažais sidabriniais lėktuvais pas mus. Bet ne visi jie sugrįžta atgal į dainuojantį paukštį. Tie žmonės yra labai jau maži. Ir jei dar nors kiek sumažėtų, tai jų visiškai ir nebūtų. Greičiausiai, kad jų ir nėra. Tų žmonių, gėdančio paukščio širdį. Greičiausiai, kad jie yra tik tai mes. Labadiena, mėly tauragniškiai, svečiai. Jūsų šiandien tiek daug ir žinom, mes labai džiaugiamės. Visi mes turbūt susirinkę šiandien čia, Tauragnų kultūros namuose, esame kaip tame eilėraštyje žmonės gėdančio paukščio širdį. Kultūros žmonės. Gera matyti jūsų veidus, gera matyti jūs visus po gražių šventų kalėdų švenčių, laukiančių ateinančių naujųjų metų, su nauja viltim, su naujais norais, tikėdami, kad jie išsipildys, gal ir taika šiais metais nutiks. Noriu perduoti pačius nuoširdžiausius linkėjimus šių namų šeimininkams, šių namų svečiams. Ir noriu perskaityti Utenos rajono savivaldybės sveikinimą Tauragnų kultūros namų 65-mečio sukakties proga. Nuoširdžiai sveikiname visą Tauragnų kultūros namų, dabar vadinamų Utenos kultūros centro Tauragnų skyriaus bendruomenę jubiliejinės sukakties proga. Dėkojame už prasmingą kūrybinę veiklą, kasdienį darbą, puoselėjant Tauragnų krašto kultūrinį gyvenimą, svetingumą jūsų lankytojams ir linkime neblėstančios energijos, neišsenkančių atradimų, sveikatos, stiprybės, naujų idėjų bei puikių sumanymų. Pasirašo savivaldybės vicemerė Daiva Pečionė. Noriu įteikti šių namų šeimininkai Danguoliai sveikinimą ir gėles. Esu naujas Tauragnų seniūnas ir šias pareigas perėmiau iš buvusio seniūno, kuris 2 dešimtmečius vadovavo seniūnijai Alvydo Donausko ir iš tikrųjų įdėjo visą širdį ir jėgas tam, kad Tauragnai klestėtų, tai jeigu galime biškį plojimų būti. Tikrai bandysiu tęsti darbus ir įdėsiu visas jėgas, kad Tauragnai klestėtų. Bet šiaip čia šiandien susirinkom visi į šventę, o kaip sako, šventės reikia švęsti. Tai šiandien minime labai gražų jubiliejų kultūros namų Tauragnų ir iš tikrųjų tuos 65 metus čia šitas centras ir visi darbuotojai, kurie čia dirba, bando atnešti kultūrą į mūsų namus. Ir buvo praeitą savaitę užbėgęs vienas toksai labai entuziastingas Utenos verslininkas jaunas ir jisai sako, kokius gražius dalykus daro Tauragnų kultūros centras, tai yra neįtikėtina. Ir jeigu mes ir toliau taip pat gausiai rinksimės į visas organizuojamus renginius, kaip kad šiandien susirinkę esam, tai bus didžiausia padėka visiems darbuotojams dirbantiems čia. Tai gražiausių metų kultūros centrui, o visiems kitiems gražių ateinančių naujų metų. Svarbiausia valstybėje yra kultūra. Sugriaut kultūrą, nebebus valstybės. Ir tai tikrai yra teisybė. Nes kur tik kultūringesnis kraštas, ten didesnė pagarba vieni kitiems ir kaimynų pagarba didesnė. Kur tik kaime daugiau žmonių visuomeniškų, jie subūrė žmonės į vieną krūvą, visi labiau laimingi gyvena, vieni kitiem padėdami.
Jūratė. Jau čia su žemiausiais nusilenkimais buhalterė. Kaip buhalterės, čia nesirgi vardu. Kaip vardu? Pasaulis be muzikos būtų klaida. Ir kad mes kiekvienas turime savo sielos muziką. Gal vienam tokia, kitokia patinka. Bet aš manau, kad mes šiandien neapsirikom, pakviesdami štai šitos muzikantus. Duok Dieve atsibusti iš amžino letargo, kol sielos neužpustė, kol kūnas nepavargo, leisk Dieve neprarasti draugų, kuriais tikėjau, atleisk mums klaidas ir tai, ko mes nespėjom. Čia susirinkau šventė, kad gruodis ir mėtas dangus. Šventė, savo ranką laikau tavo ranką tuos ilgus metus. Ir laikysiu dar ilgus metus. Žmonės kažką darykit, kad žmogus vertų tik iš laimės. Kažkas toje ašaro ieškos, kaltų be abejonės. Ir nežinia, ar mus supras, ir bus mums gėda žmonės. Žmonės, kažką darykit, kad žmogus vertų tik iš laimės. Žmonės, kažką darykit, kad žmogus